Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Dilėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu. Sveiki, mėly klausytojai. Esu pastorius Gediminas Kapustavičius. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Tikimės, jog ši laida padės jums rasti atsakymus į svarbius rūpimus gyvenimo klausimus, o svarbiausiai padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Jėzumi Kristumi. Šiandien, mėly draugai, bandysime atsakyti į klausimą, ką daryti, kad būčiau išgelbėtas. Ką daryti, kad būčiau išgelbėtas nuo amžinosios pražūties? Jūs žinote, yra amžinosios kančios vieta, pragaras, ugnies ežeras. Ir taip pat, ką daryti, kad patekčiau į dangų? Ką daryti, kad patekčiau į amžinos palaimos vietą, kuri iš tiesų egzistuoja ir Dievas kiekvieną iš mūsų ten kviečia? Taigi, šio pamokslo tema – ką daryti, kad būčiau išgelbėtas? Ir šis klausimas nekartą skambėjo šventajame rašte ir šventas raštas arba Dievo žodis pateikia mums aišku atsakymą į jį. Žinote, štai vienas žmogus uždavė šį klausimą. Gerbėmėji, ką turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas? Ir jie atsakė, tikėk viešpatį Jėzų Kristų ir būsi išgelbėtas tu ir tavo namai. Žinote, mylimieji, kad išgelbėjimas ir dangus yra Dievo dovana. Dievo dovana, kurią jis nori įteikti kiekvienam žmogui. Ir Dievas nenori, kad nors vienas žmogus patektų į amžiną kančių vietą, patektų į pragarą. Dievas nori, kad kiekvienas žmogus būtų išgelbėtas ir patektų į dangų. Ir Dievas į savo pusės padarė viską. Mums dangus, išgelbėjimas ir amžinas gyvenimas siūlomas kaip dovana, tačiau Dievas už šią dovaną brangiai sumokėjo. Jisai siuntė savo viengimį sūnų, Jėzų Kristų, mirti vietoje mūsų. Kristus kentėjo ant Golgotos kryžiaus, pralėjo savo šventą kraują, nugalėjo nuodėmę ir mirtį ir tokiu būdu atvėrė mums kelią į dangų. Taigi išgelbėjimas, dangus ir amžinas gyvenimas yra Dievo dovana. Tačiau tą dovaną turime mes priimti. Juk dovanas, kurias gauname ir gyvenime, mes jas arba priėmame ir jomis naudojamės, arba dėl kažkokių priežasčių mes jų nepriėmam ir jomis nesinaudojame. Taigi šis klausimas, ką turiu daryti, kad būčiau išgelbėtas, nereiškia, kad aš kažkaip tai turiu pats užkopti į dangų. Dievas jau yra atvėręs kelią į dangų, į išgelbėjimą, tačiau šis klausimas turi labai didelę svarbą, nes kaip aš turėčiau priimti šią Dievo dovaną. Dievas ne tik tai nurodęs mums ir, reiškia, davęs išgelbėjimo dovaną, bet Dievas taip pat nurodęs būdą, kaip mes galime šią dovaną priimti. Kristus stovi prie kiekvieno iš mūsų širdies durų ir beldžia. Jis sako, štai aš stoviu prie durų ir beldžiu, jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš užeisiu pas jį ir vakarieniausiu su juo, o jis su manimi. Taigi, kaip mes galime priimti išgelbėjimo dovaną, ką daryti, kad būčiau išgelbėtas, kaip priimti Kristų į savo širdį ir gyvenimą. Ir štai viena iš svarbių eilučių, kurias šiandien mes apsistosime, mums pateikia atsakymą į šį klausimą. Ir šio pamokslo metu aš įvardinsiu tokius tris raktinius žodžius, kurie nusako mūsų reakciją, mūsų teisingą reakciją į Evangelijos žinią. Arba nusako būdą, kaip žmogus, kiekvienas žmogus, gali priimti amžino gyvenimo dovaną. Kaip gali būti išgelbėtas nuo amžinosios pražūties ir kaip gali paveldėti amžinai gyvenimą ir Dievo karalystę. Klausimas labai svarbus. Nuo atsakymo į šį klausimą priklauso ne tik jūsų šio gyvenimo gerovė, bet jūsų likimas amžinybės šviesoje, kur jūs praleisite savo amžinybę. Nes jeigu aš neteisingai suprasiu, kaip galiu priimti šią dovaną, jeigu aš ją nepasinaudosiu, tuomet
kartu su visais kitais nusidėjėliais, aš keliausiu į amžinos kančios vietą. Bet Dievas nenori, kad taip nutiktų, Dievas parūpino kelią ir mums šventajame rašte nurodo būdą, kaip mes galime priimti išgelbėjimo dovaną. Taigi trys žodžiai, kurie nusako mūsų teisingą reakciją į Evangelijos žinią. Taigi, mėly klausytojai, pirmas iš tų žodžių, kuris buvo minimas skaitytoje eilutėje, tai reiškia tikėti. Tikėjimu mes priėmame Dievo išgelbėjimo dovaną. Sako, jei širdimi tikėsi, jei lūpomis išpažinsi ir širdimi tikėsi, kad Dievas jį, reiškia Kristų, prikėlė iš numirusių, tuomet būsi išgelbėtas. Taigi labai svarbu pirmiausiai tikėti. Ta žodis tikėti reiškia pasitikėti, įtikėti, atsiduoti tam asmeniui. Ir kalba šiuo atveju eina apie Kristų, kuris yra mūsų gelbėtojas, nes būtent jis kentėjo Golgotoje ant kryžiaus už mūsų nuodėmes, būtent jis nugalėjo nuodėmę ir įžengė į dangų, būtent jis atvėrė mums kelią į amžiną gyvenimą ir išgelbėjimą. Taigi tikėti. Taigi tikėti ne šiaip kažkuo, nes žmonės tiki šiandien daug kuo, pasitiki ir mes praktiškam, net praktiniam gyvenime mes kasdien demonstruojam, reiškia, tikėjimą. Mes, pavyzdžiui, lipam į autobusą, kuris mus nuveš į norimą vietą, ar į lėktuvą, kuris nuskraidins mus į poliso vietą. Mes, reiškia, sėdame, pasitikim draugų, pavyzdžiui, kuris tikime, jog mūsų neišduos ir pasitikim jo išmintim, jo patarimais. Taigi mes tikėjimą iš esmės praktikuojam savo gyvenime kasdien ir didžiausia problema ne tame, kad žmogus netiki. Bet didžiausia klausimo esmė, galbūt svarbiausias dalykas yra, kuo žmogus tiki. Ir šiai lūtė sako, netikėti viskuo, kas į galvą šauna. Ir šiandien mes pasitikim žmonėmis, taip kartais savimi žmonės pasitiki, tiki visokiais horoskopais, būrėjais, ekstrasensais, daug kuo šiandien žmonės pasitiki. Bet išgelbėja arba būdas, kaip mes galime įgyti išgelbėjimo dovana yra tikėjimas ne bet kuo, bet tikėjimas Jėzumi Kristumi. Tik jis vienintelis gali mums atverti kelią į dangaus karalystę. Jeigu žmogus tiki, jeigu jo tikėjimas, o tikėjimo objektas, jeigu sudėjęs viltis yra ne į Kristų, o į kažką kitą, jam skaudžiai teks nusivilti. Tikėti turime Kristumi. Taigi paklauskime savęs, ar aš tikiu Kristumi kaip Dievo sūnumi? Ar aš tikiu, kad jis yra tikrasis ir gyvasis Dievas? Ar aš tikiu, kad jisai atėjo į šią žemę žmogaus kūne? Ar aš tikiu, kad jisai mirė ant kryžiaus už mano nuodėmes? Ar aš tikiu, kad jis prisikėlė iš mirties, yra gyvas ir šiandien beldžiasi prie mano širdies durų? Taigi, šventas raštas sako, jei širdimi tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, tikėsi Kristumi, kad jis prikeltas, kad jis gyvas, būsi išgelbėtas. Ir matote, pradžioje yra žodelis jeigu. Tai nurodo į mūsų atsaką, į mūsų atsakomybę. Tai yra reikalavimas žmogui. Dievas myli kiekvieną žmogų, Dievas sumokėjo už visų nuodėmes, Dievas kviečia visus į dangų, bet tas, kuris tiki, jeigu žmogus tiki, tas tą dovaną pasisavina, tas tą dovaną priima ir jie pasinaudoja. Šiandien daugelis žmonių išgelbėjimo dovana tiesiog nepasinaudoja. Vieni nežino kaip, kiti tiesiog paprasčiausiai nenori. Jie galvoja, kad gali ir kitaip susikurti savo laimingą ateitį, be Dievo ir be Kristaus. Tačiau pirmas žodis, prisiminkime, tikėti. Tikėti ir dar ne bet kuo tikėti, o tikėti Kristumi. Ir šitoje eilutėje mes taip pat skaitėme, jei širdim tikėsi. Ir dažnai žmonės klausia, ką reiškia tikėti širdimi. Ir žinote, atsakymas nėra labai sudėtingas. Tikėti širdimi reiškia tikėti visą savo esybę. Ne tik tai protu pritarti, reiškia tam tikrom tiesom, kad taip, na, tikiu, parašyta, šventas raštas sako, kad Kristus yra mūsų gelbėtojas. Turi būti apimtas visa žmogaus esybė, tai ir mūsų protas, reiškia, turim būti
žinoti tiesą, turim būti įsitikinę ją, tai ir mūsų jausmai, bet visa širdimi tai reiškia ir mūsų valia įtraukta. Žmogus turi valią. Ir čia reikalingas sprendimas, reiškia, žmogus apsisprendžia. Ar buvo jūsų gyvenime toksai momentas, kada jūs apsisprendėte pasitikėti Kristaus auka, priimti į savo širdį kaip gelbėtoją viešpatį. Ne tik tai, kai protu suvokėte šią tiesą, bet kada ir savo valia, savo laisva valia apsisprendėte, pasirinkote, kad taip aš atiduodu savo širdį ir gyvenimą į Kristaus rankas. Jis yra mano viešpats ir gelbėtojas. Taigi, pirmas žodis tikėti reiškia patikėti Kristaus auka, kad jis tave išgelbėtų. Turim suprasti, kad Kristus kentėjo ir mirė ant kryžiaus už mūsų nuodėmes, kad mes galėtume išvengti pragaro bausmės ir amžinai gyventi danguje. Tačiau Kristus neateis pas tą, kuris netiki juo, meilę ir jo auką. Jis negali ateiti ir apsigyventi netikinčiojo širdyje. Taigi patikėk Kristumi, nes tik jis vienintelis gali išgelbėti tavo sielą nuo amžinosios pražūties. Taigi pirmas raktinis žodis, kaip mes turim priimti išgelbėjimo dovaną, arba ką turime daryti, kad būtume išgelbėti, reiškia tikėti. Tikėti Kristumi, jo auka ir tikėti visa širdim, apsispręsti, pasirinkti, priimti sprendimą savo gyvenime. Aš prieš 20 daugiau metų, išgirdęs Evangelijos žinę, priėmiau sprendimą pavesti savo širdį ir gyvenimą į Kristaus rankas. Tai yra svarbus momentas. Ar jūsų gyvenime buvo tokia akimirka? Antras žodelis paminėtas, jei lūpomis išpažinsi ir širdimi tikėsi. Ir dar vieną eilutę mes pažvelgsime kartu. Sako, nėra skirtumo tarp žydų ir graiko, nes tas pats viešpats visiems turtingas kiekvienam, kuris jo šaukėsi. Juk kiekvienas, kuris šaukėsi viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Taigi čia mes sutinkam dar vieną žodelį, kuris svarbus. Sako, nesvarbu, žydas ar graikas, nepriklausomai nuo tautybės, lietuvis, rusas ar kitas žmogus, Dievas reiškia turtingas visiems, kiekvienam. Dievas myli kiekvieną žmogų. Mes visi esam jo kūriniai. Tiesa, atsukę jam nugarą, nusidėję ir paklydę, ėjome savo keliais. Tačiau Dievas myli kiekvieną iš mūsų. Nenori, kad kuris nors pražūtų, nori, kad visi būtume išgelbėti. Bet ne visi žmonės bus išgelbėti. Kodėl? Nes vėlgi yra sąlyga. Yra sąlyga, jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų, jeigu širdimi tikėsi, kad Dievas Kristų prikėlė iš numirusių, jeigu šauksiesi jo vardo. Štai dar viena sąlyga, štai dar vienas raktinis žodis, kaip mes turime teisingai atsiliepti į Kristaus Evangeliją. Kaip teisingai reaguoti. Ne pasyviai, bet kaip jūs matote, aktyviai reaguoti į Kristaus Evangeliją. Priimti jį į savo širdį ir gyvenimą. Taip pasitikėti jo auka ir čia šiuo atveju šauktis jo vardo. Šauktis jo vardo, viešpaties vardo. Ir čia tas antras žodelis, jeigu pirmas reiškia tikėti, tai antras žodelis reiškia šauktis. Ir mėly klausytojai, mes turim įsiklausyti dar šiek tiek smulkiau. Šauktis reiškia kreiptis į kažką, prašyti, kviesti pagalbos. Taip, kada mus užklumpa kažkokia nelaimė ar liga, ar sakykime, gaisras namuose, mes šaukiamės pagalbos, mes skambiname atitinkamų numerių, kviečiamės pagalbos, kad mums reiškia padėtų, kad mus išgelbėtų. Taip ir čia, šiuo atveju mūsų problema yra žymiai gilesnė, ne tik tai, kad liga mūsų užklupo, nors sakyčiau, kad nuodėmė yra didžiausia liga, kuria serga šiandien visi žmonės, ne tik tai, kad mūsų gaisras reiškia grasina sudeginti mūsų namus ir mūsų turtą, bet mūsų gresia amžinoji kančių vieta, ugnies, liepsnų vieta, taip, gaisras, kuris degs visą amžinybę. Todėl šauktis viešpaties vardo, ir čia parašyta ne šauktis bet ko, bet šauktis viešpaties vardo. Žinot, žmonės šaukiasi pagalbos, kada būna ištikti nelaimės, bet
pagalbos galima šaukti, galima šauktis policijos, galima šaukti medicinės pagalbos, galima šauktis kito žmogaus pagalbos, bet jeigu norime būti išgelbėti iš amžinosios pražūties, iš pragaro liepsnų ir paveldėti dangaus karalystę, mes turime šauktis viešpaties vardo. Reiškia, turime šauktis Kristaus vardo, nes jis yra vienintelis vardas ir gelbėtojas po dangumi, kuris mums duotas. Štai priminsiu Biblijos eilutę, kuri sako, neduota žmonėms po dangumi kito vardo, kuriuo turėtume būti išgelbėti. Žinote, šiandien žmonės, net ir religingi žmonės, šaukėsi kiekvienas savo dievų. Ir daug yra pasaulyje religijų, žmonės šaukėsi įvairių dievybių, žmonės šaukėsi įvairių šventųjų užtarimo ir pagalbos. Bet pagalvokite, kas buvo tie šventi žmonės. Mes žinom, šventas Petras, šventas Kazimieras, šventas Antanas. Jie buvo tik žmonės. Taip, tegul jie buvo tikintis žmonės pavyzdžiai mums, bet jie buvo tik žmonės. Ir joks kitas žmogus, net jeigu jis ir būtų labai šventas, labai ištikimas Dievui, jis negali išgelbėti kito žmogaus iš pražūties. Iš nuodėmės ir pasmerkimo gali išgelbėti tik Dievas. Todėl mums čia nepadės šventųjų vardai. Mums reikia šauktis Kristaus vardo. Tik jis gali išgelbėti. Nėra žmonėms po dangumi duota kito vardo, kuriuo galėtume būti išgelbėti. Tik tai Kristaus. Netgi nepadės mums šiuo atveju ir Marija, todėl kad Marija buvo irgi viso labo tik žmogus. Jinai pati šaukėsi viešpaties Dievo savo gelbėtojo. Todėl šiandien daugelis žmonių galbūt visiškai nuoširdžiai šaukėsi, pasitikėdami šaukėsi savo dievų. Žinote, daug tų dievybių yra pasaulyje, šaukėsi šventųjų, galbūt tikrai labai nuoširdžiai iš savo širdies skausmo sielvarto šaukėsi jų pagalbos, bet žinote, tai nepadės, tai yra klaida. Mes turim šauktis viešpaties vardo, Kristaus vardo, nes tik jis vienintelis tarpininkas tarp dievų ir žmogaus. Biblija labai aiškiai sako, kad nėra kito tarpininko. Yra vienintelis tarpininkas ir tai žmogus yra Jėzus Kristus. Jis yra Dievo sūnus, jis taip pat Betliejui tapo žmogaus sūnumi. Ir jis vienintelis tarpininkas, kurio mes galime šauktis ir kuris gali mums suteikti išgelbėjimą. Nėra kito vardo, nėra kito tarpininko. Ir šauktis, kalbant apie šį žodelį, reiškia kviesti, prašyti. Jeigu mes šaukiamės pagalbos, mes turime šauktis asmeniškai. Taip ir čia. Šauktis viešpaties vardo, Jėzaus vardo, ir jo vardas reiškia, kad yra Dievas gelbėtojas, jis yra mūsų gelbėtojas, kuris išgelbės mūsų iš nuodėmių, bet taip pat šauktis Jėzaus asmeniškai. Kas šauksis? Taigi, kiekvienas, kuris šaukėsis viešpaties vardo, bus išgelbėtas. Kiekvienas, kuris šaukėsi. Tai savaime suprantama, kiekvienas, kuris nesišaukė, neturi šitos vilties. Taigi, mėly klausytojai, mėly draugai, ar buvo jūsų gyvenime akimirka, kada jūs asmeniškai šaukėtės viešpaties Jėzaus vardo? Jeigu tikime, kad Dievas prikėlė iš numirusių, taip, jeigu širdim tikėsi, kad Dievas prikėlė iš numirusių, ir lūpomis išpažins, reiškia šauksėsi Kristaus vardo, būsi išgelbėtas. Štai Dievo pažadas. Tai ar aš tikiu visa širdimi, ar aš apsisprendžiu pavesti savo likimą ir savo gyvenimą į Kristaus rankas, tikėdamas, kad jis yra visagalis Dievas, kad jis mane gali palaiminti ir išgelbėti, ir ar aš šaukiausi Kristaus asmeniškai, ar buvo akimirka mano gyvenime. Aš galiu pasakyti labai atvirai, prieš daugiau kaip 20 metų, aš namuose išgirdęs Evangelijos žinę ir supratęs šias eilutes, kurias dabar su jumis, mėly draugai, skaitome, aš suklupau ant kelių ir asmeniškai pirmą kartą savo gyvenime šaukiausi Kristaus vardo. Žinau, kad tą akimirką mano nuodėmės buvo atleistos. Žinau, kad tą akimirką aš tapau Dievo vaiku ir išgelbėtų žmogumi. Žinau, kad tą akimirką man atsivėrė dangus. Kiekvienas žmogus asmeniškai turi šauktis Kristaus vardo. Taip,
Pagalvokite. Antras žodelis reiškia šauktis, reiškia pakviesti Kristų asmeniškai. Jisai stovi prie mūsų širdies durų ir beldžia. Sako, štai aš stoviu prie durų ir beldžiu. Jei kas išgirs mano balsą ir atvers duris, aš pas jį užeisiu. Taigi jisai beldžiasi prie jūsų gyvenimo durų. Bet jūs turite išgirsti jo balsą ir jūs asmeniškai turite atverti jam savo duris. Ta durų rankina yra tik iš vidaus. Jėzus nesilauš jūsų gyvenimą, Jėzus neteis pas tą žmogų, kuris asmeniškai jo nepakvies. Jis nori jūs išgelbėti, jis myli jūs, bet jis nesilauš jėga jūsų gyvenimą. Jūs turite asmeniškai paprašyti Kristaus, kad jis atleistų jums, kad jis jūs išgelbėtų, kad jis apsigyventų jumise. Taigi antras žodelis labai svarbus. Pirmas – tikėti Kristumi visa širdimi. Tikėti. Antras žodelis – šauktis. Šauktis Jėzaus vardo, viešpaties vardo. Kiti žmonės mums nepadės. Ir šauktis asmeniškai. Asmeniškai paprašyti ir pasikviesti. Jėzus neteis pas tą, kuris jo nenori. Jėzus neteis ir neapsigyvens netikinčioje širdyje. Jėzus neapsigyvens ir jo nenorinčioje širdyje. Deja, kai kurie žmonės šiandien nenori Kristaus priimti savo gyvenimą ir širdį. Ar jūs norite? Ar jūs tikite? Ar jūs šaukėtės jo vardo? Ir trečias žodelis. Štai mes dar vieną eilutę perskaitykime, mėly draugai. Sako, jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdim tikėsi, kad Dievas prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Nes širdimi tikima ir taip įgyjamas teisumas, o lūpomis išpažįstama ir taip įgyjamas išgelbėjimas. Ir čia mes sutinkam dar vieną žodį, jeigu lūpomis išpažinsi. Vėl sąlyga jeigu tikėsi, jeigu šauksiesi ir jeigu lūpomis išpažinsi, jeigu išpažinsi. Taigi pirmas žodelis tikėti, antras šauktis, trečias išpažinti. Ir čia taip pat labai svarbus momentas išpažinti. Išpažinti žodelis reiškia sutikti su Dievu, sakyti tą patį arba pripažinti, sutikti. Štai šio žodelio reikšmė ir kaip tai praktiškai gali pasireikšti mūsų gyvenimą. Pirmiausiai, išpažinti reiškia Kristui savo nuodėmes. Biblija sako, jeigu mes išpažįstame savo nuodėmes, jis ištikimas ir teisingas, kad atleistų mums nuodėmes ir apvalytų mus nuo visų nedorybių. Matote, mes turim išpažinti savo nuodėmes, pripažinti, kad esam nuodėmingi žmonės. Nes jeigu nepripažinsime, jeigu neišpažįstame jam savo nuodėmių, tuomet negalime tikėtis atleidimo ir išgelbėjimo. Taigi svarbu yra išpažinti savo nuodėmes ir išpažinti tą savo nuodėmes Kristui. Nes tik jis yra vienintelis tarpininkas, tik jis yra mūsų gelbėtojas ir viešpats Dievas ir tik jis yra mūsų vyriausias kunigas. Tik jam, nes mes Dievą įskaudinom, mes Dievą įžeidėm, sulaužydami jo įsakymus, ir tik Dievas gali mums atleisti mūsų nuodėmes, todėl mes turime jam išpažinti. Ta žodelis pripažinti. Jeigu žmogus sako, kad aš esu nekaltas, kad aš esu nieko blogo nepadaręs, reiškia, žmogus nepripažįsta savo nuodėmingumo. Kai tuo tarpu Dievas sako, kad mes visi nusidėjome ir stokojam Dievo šlovė. Kiekvienas žmogus yra nuodėmingas ir daugiau ar mažiau nusikalto prieš Dievą. Bet ne visi išpažįsta tai, ne visi pripažįsta. Bet jeigu jūs norite būti išgelbėtas, mielas draugė, mums reikia išpažinti, pripažinti savo nuodėmes. Taigi pripažink Kristui savo kaltes, kad jis atleistų tau. Suprask, Kristus yra šventas Dievas, o tu nuodėmingas nusidėjęs žmogus. Kristus negali ateiti ir apsigyventi nuodėmingoje širdyje. Išpažinkiam savo kaltes. Pripažinkiam savo nuodėmes. Jis nori ir gali tau atleisti. Jis ant Golgotos kryžiaus sumokėjo už jas visas. Ir jis gali apvalyti tavo širdį. Nes jeigu išpažįstame, vėl sąlyga, jeigu išpažįstame savo nuodėmes, jis ištikimas ir teisingas, kad atleistų mūsų nuodėmes ir apvalytų mus
nuo visų nedorybių. Taigi, žodelis išpažinti labai svarbu, žmogus turi atgailauti, pripažinti, kad yra nuodėmingas. Daugelis to šiandien nepadaro, todėl neturi šios dovanos, neturi Dievo atleidimo ir išgelbėjimo. Bet šitas žodelis turi ir gilesnę prasme. Mes ne tik turim išpažinti Kristų savo nuodėmes, bet taip pat turim išpažinti Kristų ir savo viešpačių. Štai mes skaitome dar vieną labai svarbią eilutę, kur Jėzus sako, reiškia, žmonėms, jo pasiekėjams, tie, kas domisi, klausosi jo žodžio, kas išpažins mane žmonių akivaizdoje ir aš jį išpažinsiu savo dangiško tėvo akivaizdoje. Kas išsižadės mane žmonių akivaizdoje ir aš jo išsižadėsiu savo dangiškojo tėvo akivaizdoje. Taigi štai matome dar vieną šio žodelio, kaip sakant, pritaikymą, prasme, tai, kad turim išpažinti ne tik savo nuodėmes, pripažinti, kad esam nusidėjėliai, bet taip pat turim pripažinti, kad Kristus yra mūsų viešpats. Ir pripažinti žmonių akivaizdoje. Ir kitiems žmonėms pripažinti. Žinot, kai kuriems žmonėms iš viso sunku pripažinti, kad Kristus yra, reiškia, viešpats. Nes jeigu aš pripažįstu, kad Kristus yra viešpats, reiškia, sakau, kad jis yra mano viešpats, jis yra mano karalius, jis yra mano valdovas. Reiškia, nuo šiol ne aš pats jau vadovauju savo gyvenimui, bet nuo šiol aš savo gyvenimą arba gyvenimo laivo vairą patikiu į Kristaus rankas. Nuo šiol aš jo tarnas, aš užleidžiu jam savo širdies sostą, jis karalius, jis viešpats, jis valdovas. Aš gyvenu ne taip, kaip aš pats noriu, reiškia, ne pats esu karalius, valdovas savo, bet gyvenu taip, kaip viešpats nurodo. Ir tą išpažįstu ne tik tai savo širdyje asmeniškai, bet taip pat išpažįstu ir žmonių akivaizdoje. Reiškia, aš kaip krikščionis sakau kitiems, išpažįstu Kristų savo lūpomis. Jeigu lūpomis išpažinsi viešpatį Jėzų ir širdim tikėsi, kad Dievas jį prikėlė iš numirusių, būsi išgelbėtas. Reiškia, tikintis žmogus pasako ir kitiems, taip, aš esu krikščionis. Kristus yra mano gelbėtojas, Kristus yra mano mokytojas, Kristus yra mano atpirkėjas, Kristus yra mano vyriausias kunigas, Kristus yra mano gyvenimo viešpats ir valdovas. Ir apaštalas Paulius sako, kadangi įtikėjau, todėl prakalbėjau. Taigi jūs matote, išpažinti Kristų savo lūpomis asmeniškai, reiškia pripažinti jam savo kaltes, kad jis atleistų mums, šauktis jo vardo, prašyti ateiti jo į mūsų širdį ir gyvenimą, kad jis mums dovanotų amžinybę ir išpažinti jį savo viešpačiu, ne tik gelbėtoju, bet taip pat išpažinti ir savo viešpačiu. Tai reiškia, kad mes apsisprendžiam, visą širdim apsisprendžiam, prisiminkite, ką reiškia tikėti visą širdim, reiškia apsisprendžiame jam atsiduoti, juo sekti ir jam paklusti. Ar Kristus yra jūsų gelbėtojas, ar Kristus yra viešpats jūsų, ar jūs pavedėte savo gyvenimą ir širdį į jo rankas. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu.